So, coach, it was a long talk with the team after the game. What exactly was discussed there, and what are your impressions after the game? So, first, before the game, I told them that we can fill this gap from 10 days, because from last game we have 10 days and we're a little bit out of game shape. So that we can feel this in first half, and this happened, and we start very sloppy, very slow, and that's not the way how we should play home. And after this, we catch them in the second half, but again, some we don't control the boards, we don't control the turnovers, and we lost the game. Klausimas buvo, kad treneri ilgai buvote rūbinėje, ką kalbėjote su žaidėjais? Treneris atsakė. Kalbėjo, pasakiau jiems, kad taip, kad buvo mums 10-9 dienos prieš rungtynės, tarp rungtynių, tai gaila, kad pradėjome labai silpnai, labai lietai, nekontroliavome nei klaidų, nei žaidimo, ir tai mes negalim, taip namuose negalime žaisti. Also in the fourth quarter, your team so far this season was the second team that scored the most points in the fourth quarters of the season, and this was the fourth quarter with the least points, even though your team overcame a double-digit deficit and was seemingly on a psychological uprise. What were the reasons for this outcome? First, thanks for these stats, I didn't know it. And the biggest problem was because we were short in rotation with guards. So we have some problems with injuries with Marinelli and Zigmantavičius, and they was out of totally of game rhythm, so we cannot use them in rotation. And like there, I think that was crucial because we were short on the guards. Yeah. Klausimas buvo, kad Dzūkijos komanda yra antra lygoje pagal ketvirtą kėlinį įmestus taškus. Kaip sekėsi šį kartą, nes tiesiog jūs pirmą kartą tik mažai taškų įmetėt. Treneris atsakė, kad tiesiog turėjom nedidelę rotaciją, nes buvo keletą traumų, kaip Marinelio ir Zigmantavičiaus, dėl to jie nejautė žaidimo ritmo ir žaidėme taip, su kuo turėjome, ir taip ir atsitiko. Tad treneris, sveikinimai su antrąją sezono pergalę. Kas padėjo ją iškovoti varžovų arenoje? Labas vakaras, dėkui už sveikinimus. Manau, kad kažkiek tai tie momentai, kai laikėme žaidybinio plano, kai išnaudojom tas savo stipresias pusės, tikrai mums padėjo ir atrodo netgi trečiam kėlinį tą tokią saugesnę persvarą susikurti. Tai atkovoti kamuoliai polime, agresyvumas, metėm labai daug baudos metimų, žaidėm tikrai agresyviai. Tai va tie dalykai džiugina, aišku, neramina mūsų gynyboje atsirinkimas metikų. Tai mes tikrai va tą atkarpą iš 14 berods taškų paleidom labai greitai ir turėdami pražangų, kur galim ir stabdyti, ir neleisti, ir keitėmės. Tai mes iš tikrųjų daug situacijų pametėm metikus ir leidom labai greitai grįžti į rungtynės, ir tada tas prasidėjo šiek tiek tas nervų karas, bet džiaugiamės išvažiuodami iš Alytaus pasiekę pergalę. Minėjot tą turėtą dviženklį deficitą, kurį alytiškai persvarė ketvirtam kėlinį. Dažnai, kai komandos žaidžia namuose ir panaikina didesnį deficitą būtent lemiamomis minutėmis, būna labai sunku susigražinti tą psichologinį pranašumą ir koncentraciją. Kas padėjo tą padaryti ir kur buvo tos sėkmingos rungtynių pabaigos pagrindinės priežastys? Aš manau, kad reikia tą atkarpą pasižiūrėti. Mes labai disciplinuotai sužaidėm polime, nes mes užstrigom pirmiausia polime. Tada davėm tos tritaškius trečiam kėlinį, ketvirtam kėlinį viskas maždaug taškas į tašką, ir ta atkarpa paskutinta kelių minučių, tai buvo gerai žaisti deriniai, savalaikiai perdavimai, taip, Branko išprovokuota pražanga prie bonuso, ką mes prašom, kad būtų agresyvesniem, Lekūno įkirtimas po krepšių, tai va tos detalės, tos toks išpildymas tų derinių ir dalinimasis kamulio, taip, ir tie dalykai, aišku, tas Branko tritaškis daug dadėjo, padarė tą saugesnę persvarą. Tai aš manau, va tie dalykai ir tos kelios atakos gynybui. Aišku, mes atsikovoję kamulius iškart praradom, du kamulius gynybui. Tai va dar šitą turėtumėm išvengti.